ten žiek labai kažkoks žiūrėk. Dieblio nėra, ten toks kaip tai šaudukas, gali nusvysti. Nu nieko, nieko kaip gražiai. O, vaizdai. O. Arūnas ką tik baigė. Barcelona tour. De Givenchy. Geriau už Paryžių. Aš Paryžių geriau. Jau geriau. Man tai geriau, aš kartu sakiau, kad čia geriau. Čia Arūnas tik vienai geriau. Jau ir jam gerai čia. Jau jie žino, kas geriau. Nesu, kad jis įsibuoja. Nereikia, kad įsibuoja. Nu, net galva pradėjus. Daikši! Mariu, blė. Vai, nu kas dėl tas Mariu? Aš nebėjau, man šlyšt, kad man. Aš kitą kartą vienas važiuosiu, gal tą tai man. Galėsi ten, siubo, aplink tai. Važiuoju, zvojantis bus tas. Ne, jau kad trys sušauktum, tai pasibuvo to, kad jau uždavom. Ir visi... Ir taip pat, kai su kogvės. Jau sudeginai tu. Galėtų būti daryti tos durys iš tikrųjų, paik, ne? Ten trys muziejai viršui bus. Trys muziejai. Ir vėl man kad reikės užėjimus. Pilis, paskui... Tai jo? Salvatorė muziejus ir kažkoks tai... Muziejai tai neįsiai. Botanikos kažkoks tai. Parkas. Žiūrėk, kai kėdė laiko buvo nepavargsta. Kokia? Nu, su tu. Žiūrėk, mes galėjom parkeliu ir užlips. Tai pažiūrėk, čia peškom, tai eik tiesiog į paprastą buvo uždirbti. Jau round tripą pirkom. Na, apipiso čia man. Apipiso. Skaičiam, gražink pinigus. Vėjokas po čia, tai maloniai. Išvažinėsim visas transporto priemonės. Gerai, kad šitie langiukai. Dar helikopteris yra likę, žinau. Tramvajų nebuvo. O tai tie mopedai, ne mopedai. Arba mopedai jo dar. Tramvajų važiavau. Dviratis dar likę. Funikulierą važiavau. Tai dar, rimtai paskambinti, reikia paklausyti, kiek helikopteris kainuoja. Tai dar nuolaidą turiu helikopterį. 10% 7% manau. Tai kainuos 140 eurų tik tai. Valandą, tai jeigu ant 5 padalint po 30. Žmogui. Aš manau... Ten valandai bus arba... Ne valandai, arba 15 minučių. Arba vienas skrydis, kad bus kažkaip netmogai. Ten jau bus normaliai. Davai, neritim, pasėdim čia. Jėti, toliau varom. Čia. Nu, sukamės ir gal grįžtam. Davai, važiuojam dar. Oi. O Jėzus. Trenksim. Labai gerą kvakilą, ne? Čia reiks persiskyti kitą liniją, man atrodo. Tai su net neišleidžia čia, na. Ai, tai tenai, jeigu škilt reiktų, tai dar biškai plait reiktų. Viskas. Pizdėt, sado, taip prisidirbo. Sako, šitas tai sugebamo. O, taip prisidirbo. Sugėda. Nu, dar esu dažiūrėjai. Pažiūrėk, kad nugi būtavo, važiuoja, kur išinu kris. Privyrinti čia iš vis. Neprivyrinti. Va, pažiūrėjau, pažiūrėjau. Matai, kaip privyrintas. Privyrintas, nenuprivysi tikrai. Jėzau. Jėzau, kaip gyrimštas.